Metų mėnesius Kaune buvo užregistruota beveik 800 automobilių vagysčių. Dėl šių faktų šiemet jau iškelta 652 baudžiamosios bylos. Gerus ir brangius automobilius dažniausiai vagia ne pavieniai asmenys, o gerai organizuotos nusikaltėlių grupuotės. Viena tokių, kuriai priskiriamos ne dvi ir ne trys dešimtis automobilių vagysčių, vadinamieji daškiniai arba Žaliakalnio grupuotė. 16 jai priklausančių asmenų jau yra pateikti kaltinimai. Yra įrodyta apie 50 faktų. Tai yra mašinų vagystės, turto prievartavimas įsiperkant automašinas ir užvaldymas plėšimo būdu. Šitos grupuotės nariai pagrinde vogė automašinas ne su Kauno numeriais, daugiau žiūrėdavo Vilniaus numerius, Ukmergės numerius. Vogdavo ir vokiečiams, olandams ar suomiams priklausančius automobilius. Populiariausi tai Audi, Volkswagen, Golf, taip pat prabangus Mercedesai ir BMW. Pavogtus automobilius daškiniai slėpdavo maždaug 12 garažų, automobilių stovėjimo aikštelėse, miškuose. Slėpdavo tol, kol savininkas sumokėdavo išpirką arba atsirasdavo pirkėjas. Jau išaiškinti šios grupuotės narių ryšiai su Rusijos, Baltarusijos ir Ukrainos nusikalstamomis grupuotėmis. Sulaikyti buvo asmenys, kurie darė dokumentus automašinų. Taip pat sulaikyti buvo asmenys, kurie perkalinėjo numerius. Sulaikyti asmenys buvo, kurie transportavo mašinas už Respublikos ribų. Pats pagrindas tai rakto yra padirbimo. Prieina vienas iš grupuotės narių, nurauna bako dangtį, užsukama dangtį. Nu ir per pusantros, per dvi minutės padaromas raktas. Kitas mašinas, kaip Mercedesai, jau raktai nedaroma yra. Konkrečiai specialūs įrankiai prasukti rakto spinelę, įeinant į automašiną, taip pat ir užvedimo spinelę. Pasak komisaro Aliaus Alksnio, daug šiai grupuotėjai priklausančių ir su automobilių vagystėmis susijusių asmenų policija dar ieško.